Tai trumpai apie Your Land serverį, tai yra serveris Minetest. Tikrai, manau, rekomenduoju jį pažaisti, nes ir pats ten žaidžiu su draugais, tikrai labai yra draugiškas pasaulis sukūrėjas, administratorius ir moderatoriai labai draugiški, visi labai draugiški žaidėjai. Su jais galėsite susidraugauti, pasidaryti bendrą komandą, pastatyti savo miestą, o galų gale net ir nusipirkti savo plotą, sponę arba spavnę, kur galėsite statyti arba savo parduotuvę, arba savo namus ir taip išgarsėti visame serveryje. Jūs galėsite netgi padėti statyti patiems administratoriams, kurie prisijungia kartais į serverį ir stato įvairių statinius, tai jūs galėsite jiems padėti statyti. Tik jum, aišku, reikės labai būti geram žaidėjam, turėti ir deimantinių šarvų ir kitų šarvų labai gerų. Aišku, turėti ir blokų gražių, kad tik kuo gražesnį namą pastatyti, tai
Statykite savo miestą ir patekite tarp pačių gražiausių statinių Minetest'e. Tikrai labai smagu, žinokite, čia yra tikrai begalė dalykų gerų, kurių dar net aš neišvardinau. Tai čia buvo trumpa tokia kaip mano apsakymas apie šitą serverį. Taigi, su jumis buvo elektrošokas ir susitiksime kitame video.